Sveiki. Neseniai pasirašei prašymą pasitraukti iš antros pensijų pakopos ir mintyse jau skirstai į sąskaitą įkrisiančius tūkstančius. Turiu tau blogą žinią. Tu ką tik pasirašei sutartį dėl savo paties finansinio nusirengimo. Jei neturi plano, kur tie pinigai nukeliaus kitą minutę. Šiandien apie antrąją pakopą Lietuvoje rėkia visi. Vieni švenčia, pagaliau atgavau savo pinigus, kiti gąsdina. Čia klaida, kuri pasimatys tik senatvėje. O treti tiesiog pasimetę tarp skaičių bando suprasti, ką daryti, investuoti pačiam, dengti paskolą ar nusipirkti naują sofą ir užmerkti akis prieš ateitį. Mes čia nesirinksim madingų pusių, nekalbėsim apie tai, ar antra pakopa yra absoliutus blogis, ar vienintelis išsigelbėjimas. Pakalbėkime apie šaltus faktus, kas realiai vyksta, kodėl į sąskaitą gausi mažiau nei tikėjasi ir kokį klausimą privalai savo užduoti, kol tavo pensijos pinigai neištirpo kasdienybėje. Pradėkime nuo skaičių, kurie verčia iš koto. Vien per šios reformos bangą gyventojams nusprendusiems pasitraukti išmokėta apie 2,9 milijardo eurų. Čia ne milijonai, čia milijardai, kurie iškeliauja iš fondų ekosistemos. Vienam žmogui vidutiniškai teko apie 5,6 tūkstančių eurų. Tai nėra pinigai, už kuriuos nusipirktum namą, bet tai yra suma, kurią rankose turintis žmogus pasijunta trumpam laimėjęs gyvenimą. Kai sąskaitoje pamatai kelis tūkstančius, užplūsta tas saldus pergalės jausmas. Va, atsiėmiau viską. Bet ar tikrai viską? Nuvilsiu. Nu ne. Štai čia daugeliu atsiveria akis ir dažnai per vėlai. Kai pasitrauki iš antros pakopos į tavo asmeninę banko sąskaitą, įkrenta tik tavo paties asmeniškai mokėta dalis ir fondo uždirbtas arba prarastas investicinis rezultatas. O kur dingsta kita dalis? Valstybės skatinamosios įmokos, tie procentai nuo vidutinio šalies darbo užmokesčių, kuriuos tau kas mėnesį dovanojo valstybė, ir ta dalis, kuri seniau buvo susijusi su sodros perkelimais, tau grinais neišmokama. Šitie pinigai tiesiog grįžta atgal į sodros biudžetą. Jie nevirsta eurais tavo sąskaitoje, jie paverčiami pensijų apskaitos vienetais. Todėl jei fondo ataskaitoje matei gražų apvalo 10 000 eurų skaičių, o sąskaitoje atsidūrė tik kokie 6 ar 7 tūkstančiai, jokio stebuklo ar vagystės čia nėra. Tai tiesiog taisyklės, kurias reikėjo perskaityti prieš spaudžiant mygtuką. Sakinys atsiėmiau visus pinigus iš antros pakopos yra tiesiog matematiškai netikslus. Tiksliau būtų sakyti, nutraukiau kaupimą ir pasiėmiau tą dalį, kurią valstybė man leido apčiuopti fiziškai. Skamba ne taip skaniai, bet užtat teisingai. Kodėl žmonės taip masiškai traukiasi? Aš puikiai suprantu šį fenomeną. Tai nėra tiesiog noras išleisti pinigus, tai yra visiškas sisteminis nepasitikėjimas ir nuovargis nuo nuolatinio žaidimo taisyklių keitimo. Kai pensijų sistema koreguojama, reformuojama ir perdaroma kas kelis metus, natūraliai įsijungia savisaugos instinktas. Žmogui kyla visiškai logiškas klausimas, o kas bus dar po 10 ar 20 metų? Jei dabar negaliu kontroliuoti savo pinigų, kas garantuoja, kad vėliau jie išvis egzistuos? Tai nėra kvailas klausimas. Tai brandus klausimas. Bet čia privalome nusibrėžti aiškią ribą. Griežtą liniją tarp dviejų visiškai skirtingų dalykų. Vienas yra nepasitikėti valdžia ar fondų valdytojais ir visai kas kita pasiimti ilgalaikiam tikslui skirtus pinigus, neturint jokio realaus plano, ką su jais daryti toliau. Pinigai banko sąskaitoje savaime nėra finansinis sprendimas. Tai tik skaičiai ekrane, kuriuos kasdien graužia infliacija. Finansinis sprendimas atsiranda tik tada, kai tu turi aiškę strategiją. Pažiūrėkime į 3 realius scenarijus, kaip šie pinigai baigia savo gyvenimą. Na, pirmas scenarijus. Žmogus pasiima tuos 5 ar 10 tūkstančių eurų ir iškart padengia brangią skolą. Pavyzdžiui, vartojimo paskolą, leasingą ar kredito kortelės limitą, kur palūkanos siekia 2-ženklius skaičius. Ar tai logiška? Nu, kodėlgi ne? Tai yra garantuota grąža, nes tu akimirksniu nustoji mokėti kosminės palūkanas bankui. Antras scenarijus. Žmogus pasiima pinigus ir sąmoningai tą pačią savaitę perkelia visą sumą į kitą jo paties kontroliuojamą ilgalaikio investavimo priemonę. Nesvarbu, ar tai trečioji pakopa, ar plataus profilio ETF fondai, čia yra planas. Žmogus tiesiog pakeitė transporto priemonę, kurią važiuoja link savo tikslo. Ir trečiasis scenarijus, kuris ištinka didžiąją dalį pasitraukusių. Pinigai įkrenta į bendrą einamąją sąskaitą.
Jie paguli ten mėnesį, antrą, žmogus jaučiasi saugus, nes turi laisvų lėšų, o tada prasideda. Reikia kosmetinio remonto virtuvėje, sugedo automobilio važiuoklė, vaiko būreliams reikia metinio mokesčio, o ir vasaros kelionė kažkaip pati nepasidengia. Galiausiai pinigai tiesiog išsiskirsto per smulkias einamasias išlaidas. Šitas trečias scenarijus yra finansiškai pavojingiausias. Šiandien tu jautiesi laimėtojas, nes sąskaita pilna, o po metų tu sėdėsi ir galvosi, palauk, tai kur dingo tie 5000? O po 20 ar 30 metų atėjus pensiniam amžiui, tu sėdėsi ir klausinėsi, kodėl tavo valstybinė pensija leidžia nusipirkti tik kruopų ir sumokėti už šildymą. Vartojimas nėra blogis. Pirkti naujus daiktus, keliauti, remontuoti namus yra normali gyvenimo dalis. Bet būkime sąžiningi prieš save ir nustokime meluoti. Nauja sofa, geresnis televizorius ar atostogos nėra tavo pensijos planas. Tai yra tiesiog pravalgyti ateities pinigai. Neperskirstei savo kapitalą, tu jį tiesiog suvartojai šiandien, palikdama savo vyresnio amžiaus versiją likimo valiai. Įdomu tai, kad kol viena visuomenės dalis masiškai bėga iš antros pakopos, kita dalis daro visiškai priešingai. Lietuvos investicinių ir pensijų fondų asociacijos duomenys rodo, kad tūkstančiai žmonių į sistemą grįžta arba prie jos prisijungia pirmą kartą. Tai parodo, kad čia nėra vienos tiesos. Žmonės skaičiuoja, analizuoja, abejoja ir priima skirtingus sprendimus. Finansai nėra juoda ar balta. Jei tu išeini iš antros pakopos garsiai rėkdamas, aš pats investuosiu geriau nei šitie fondai, tai aš tavęs klausiu. Ar tikrai? Ar tu turi tam žinių? Ar žinai, kas yra turto klasių diversifikavimas, kaip elgtis, kai rinkos krenta 30% žemyn ir kaip veikia mokesčių aplinka? O svarbiausia, ar tu turi geležinę karinę discipliną kiekvieną mėnesį dešimtmečiais atsidėti po 100 ar kelius šimtus eurų savarankiškai? Aš mačiau internete, kad dabar visi perka technologijų akcijas, tai nėra strategija. Tai yra emocinis triukšmas, kuris dažniausiai baigėsi pinigų praradimu pirmo rimtesnio rinkos sukrėtimo metu. Savarankiškas investavimas reikalauja šalto proto ir struktūros. Jei jauti, kad nori kontroliuoti savo pinigus pats, bet tau trūksta elementaraus supratimo, nuo ko pradėti, kaip veikia rinkos ir kaip nepadaryti brangių klaidų, investuok į savo smegenis. Labai rekomenduoju savo kolegų Financial Lithuanian sukurtą investavimo kursą. Jie paruošė aiškę, nuoseklę ir praktišką programą tiems, kurie nori savo finansus valdyti patys, o nespėlioti iš kavos tirščio ar pasiduoti interneto madoms. Nuorodą į jų kursą rasi šio vaizdo įrašo aprašyme. Nesuprask vieną esminį dėsnį. Kai pinigai grįžta į tavo asmeninę sąskaitą, visa atsakomybė už tavo ateitį irgi 100% grįžta tau. Tu automatiškai tampi savo asmeninio pensijų fondo generaliniu direktoriumi. Ne valstybė, ne fondų valdytojai, ne kaimynas, tu. Ir jeigu tavo fondas bankrutuos dėl tavo paties disciplinos stokos, kaltinti nebus ką. Jeigu tu šiuo metu stovi kryžkelėje, jau esi pateikęs prašymą arba tie pinigai jau guli tavo sąskaitoje, siūlau tau sustoti ir pereiti per 5 labai praktiškus kontrolinius klausimus. Atsakyk į juos savo visiškai sąžiningai, be jokių pasiteisinimų. Pirmas klausimas. Ar tu turi brangių skolų? Jei tavo pečius slegia vartojimo paskolos, greitieji kreditai, kredito kortelių limitai ir lizingai, kurių metinės palūkanos yra dviženklės, 10, 15 ar 20%, tų skolų padengimas yra nebloga investicija, kokią gali padaryti šiandien. Joks fondas tau negali garantuoti stabilios 20% grąžos. O padengdamas tokią skolą, tu iškart sutaupai tos procentus, tai matematiškai pakankamai protingas ėjimas. Antras klausimas. Ar tu tiksliai žinai, kokią sumą gausi į rankas? Nesivadovauk bendru fondo balansų programėlėje. Prisijung prie savo paskyros, pasidomėk atskaitimais ir išsiaiškink, kiek eurų realiai pasieks tavo sąskaitą, o kiek grįš į sodrą. Sprendimus reikia priimti remiantis tikrais skaičiais, o ne spėlionėmis. Trečias klausimas. Ką konkrečiai punktas po punkto tu darysi su gautais pinigais? Jei tavo atsakymas yra investuosiu, turi turėti paruoštą sąskaitą pas brokerį. Pasirinktą instrumentą ir aišku periodiškumą. Jei tavo atsakymas yra padėsiu indėlį, turi profesionaliai suprasti, kad indėlis apsaugo nuo trumpalaikio kainų kilimo, bet jis neatstoja 30 metų kapitalo auginimo. Jei neturi konkretaus plano, tuos pinigus paprasčiausiai išleisi. Ketvirtas klausimas.
Kiek metų tau liko iki pensinio amžiaus? Tai visiškai keičia žaidimo taisyklės. Jei tau 30 ar 40 metų, tavo didžiausias turtas yra laikas ir sudėtinės palūkanos. Tu gali leisti savo prisimti riziką rinkose, jei tau iki pensijos liko 5 ar 7 metai, sprendimas pasitraukti ir likti priklauso nuo visiškai kitų faktorių. Išmokėjimo būdo, anuitetų ribų ir tavo asmeninės finansinės ekosistemos. Ir 5 klausimas, pats nemaloniausias. Ar tu turi pakankamai disciplinos tęsti šį procesą savarankiškai? Tai yra vieta, kur suklumpa 9 iš 10. Labai lengva nuoširdžiai tikėtis, kad aš atsidėsiu pats, bet tada prasideda realus gyvenimas. Vieną mėnesį reikia keisti automobilio padangas, kitą mėnesį draugų vestuvės, trečią tiesiog norisi pasilepinti, nes buvo sunkus mėnuo darbe. Ir tai praeina 5-10 metų, o tavo savarankiškumo pensijų fonde vis dar švilpauja vėjai. Taigi nuo šių metų atsirado ir naujas žaisliukas sistemoje, galimybė vieną kartą per visą kaupimo laikotarpį atsiimti dalį pinigų iki 25% sukauptos sumos, sumokant 3% mokestį, jei dar nesulaukiai pensinio amžiaus. Daug kas apsidžiaugia, o super, pasiimsiu dalį reikalams, o likusius paliksiu. Bet taisyklė išlieka ta pati. Jei tu išimi šios pinigus tik todėl, kad valstybė leido pasiimti, tu paprasčiausiai mažini savo ateities kapitalo bazę dėl trumpalaikio noro patenkinti šiandienos poreikius. Finansų pasaulyje nėra ir niekada nebus vieno universalaus patarimo, kuris tiktų visiems. Aš organiškai negaliu pakęsti rėkiančių ekspertų internete, kurie kategoriškai sako, visi bėkite iš fondų, jūs apgaudinėja. Arba visi privalote likti, kitaip badausite. Tokie patarimai yra pigus populizmas. Gyvenimas yra daugiasluoksnis. Vienas žmogus turi didelių įsipareigojimų, kitas visiškai laisvas. Vienas puikiai išmano finansų rinkas, kitas nežino, ko skiriasi akcija nuo obligacijos. Vienas turi plieninę discipliną, kitas išleidžia viską iki paskutinio cento tą pačią dieną, kai gauna algą. Kaip jiems visiems gali tikti tas pats sprendimas? Niekaip negali. Todėl prieš priimant galutinį sprendimą reikia daryti vieną paprastą dalyką – skaičiuoti savo asmeninę situaciją. Ne kaimynų, ne draugės, ne to garsiai rėkiančio veikėjo iš socialinių tinklų savo. Kiek sukaupta, kiek bus išmokėta, kokios tavo skolos ir kokia tavo reali strategija ateičiai. Antroji pakopa nėra nei stebuklingas bilietas į turtus, nei visiškas finansinis nusikaltimas. Tai yra tiesiog viena iš daugelio priemonių turinti savo aiškius pliusus, mokesčių lengvatas, bet kartu ir valstybės riziką bei kintančias taisyklės. Išeiti iš sistemos yra techniškai labai lengva, užtenka kelių paspaudimų kompiuterio ekrane. Sunkioji dalis yra susikurti savo geriau veikiančią sistemą, kuri pakeis senąją. Nepykant valstybės ar neprognozuojamos sistemos taip stipriai, kad dėl to emociškai nuskriaustum savo paties ateitį. Blogiausias sprendimas nėra pasitraukti ir blogiausias sprendimas nėra likti. Blogiausias finansinis sprendimas yra pasiimti pensijai ir tavo senatvei skirtus pinigus ir leisti jiems tyliai, nepastebimai ištirpti kasdieniuose pirkiniuose, kavinėse ar daiktuose, kurių po 2 metų tu net neatsiminsi. Ir padarykim labai paprastą šaltą testą, kuris parodys tavo realią situaciją. Jei tie keli tūkstančiai eurų šiandien įkris tavo į tavo banko sąskaitą, ką su jais darysi 1., 2 ar 3 mėnesį? Jei tu neturi aiškaus užrašyto konkretaus atsakymo su skaičiais ir datomis, vadinasi tavo sprendimas yra grynai emocinis. O emociniai sprendimai asmeniniuose finansuose kainuoja brangiausiai. Parašyk komentaruose, ar tu likai antroje pakopoje, ar pasitraukė, o gal nusprendėjai pasinaudoti daliniu atsiėmimu. Ir svarbiausia, atsakyk ne tik man, bet ir savo. Ar jau turi aišku planą, ką su šiuo pasirinkimu darysi toliau? Ar ateisi į investavimo kursą? Tiek šiam kartui. Skaičiuokite savo pinigus patys ir iki kito susitikimo.